Labas vakaras visiems. Orai vis gerėja ir šilta saulė kviečia mus daugiau laiko praleisti gamtoje. O tuo pačiu atėjusi vasara reiškia prasidėjusi atostogų sezoną ir kelionės. Todėl nusprendžiau šiandien panalizuoti dvi kompanijas, kurios itin stipriai varžosi kelionių rinkoje. Žvalgomės, kuri čia galėtų būti mūsų investavimo idėja. Tai Airbnb nesenai paskelbė savo finansų ataskaitą. Ir nors viršijo analitikų prognozes tiek pajamų, tiek pelno tenkančio vienai akcijai atžvilgiu, investuotojai nerimavo dėl ateities plėtros. Dėl to jos akcijos kaina krito kažkur 8%. Kitoje ringo pusėje Booking, kurio akcijos kaina išaugo per 8%. Tam tikra koreliacija? Laikas palyginti šias kompanijas ir įvertinti jų skirtumus bei panašumus. Kas iš tiesų lėmė tokius priešingus akcijų kainų kitimus? Taip pat, kuri turi pranašumų ir galimybių stipriau aukti? Tai įsitaisykit patogiai, susikaupiam ir pažadu bus įdomu kiekvienam finansų entuziastui, nes ieškom vis dėlto investavimo idėjų. Taip pat, jei pirmą kartą esi šiame kanale, aš esu Emilis. Pirmas savo investicijas atlikau prieš 14 metų ir keliavau per puikią praktiką. Mokyklas su tam tikrom klaidom ir tam tikrais pliusais. Prieš 4 metus nusprendžiau pradėti dalintis išmokta informacija ir taip gimė dividendų eksperimentas. Projektas, kurio tikslas tiesiog parodyti, kad investuoti yra lengva ir kad tai daryti gali visi. Jei ir tu nori gyventi geriau, pirmiausia labas, o antra patakė būtent ten, kur reikia. Gerai, prieš analizuojant dviejų įmonių pagrindus, verta pirmiausia pažvelgti į jų tokius panašumus ir skirtumus. Visų pirma, norėčiau sutelti dėmesį į faktą, kuris man atrodo labai svarbus. Ir tai yra tai, kad šios dvi kelionių platformos labai pakeitė mūsų šiandienos keliavimo būdą. Jaunesiems žiūrovams arba tiems, kurie nusprendė, sakykime, nesikeisti su technologijom, priminsiu, kad tarkime prieš jūs 15 metų arba daugiau, mes paskambiname viešbutį, kuriame norime apsistoti, paklausime, ar yra laisvų kambarių. Laisvų vietų pagal mūsų norimus filtrus, tada klausime kainos, susitarėme su savininku arba registratūra ir išsiunčiame užstatą, kad galėtume rezervuoti. Skamba šiek tiek primityviai. Bet visa tai buvo standartinė procedūra dar ne taip senai. Šiandien per Booking ir Airbnb galime užsisakyti nuo ten viešbučio kambario iki viso kito, ko reikia mūsų kelionei, bet kurioje pasaulio vietoje tiesiog per mobilų telefoną. Be to galime peržiūrėti konkrečias vietas, ten nuotraukas, bei kitų klientų įvertinimus, kas sakyčiau yra labai toks kertinis pliusas. Ir tuo pačiu perskaityti apžvalgas. Šioje vietoje jos tikrai gali padėti, kai iš nuotraukų, sakykime, vieta gali atrodyti pasakiškai, bet žmonės pamini, kad ji tarkim yra šalia ten greitkelio ir šiuo metu ten naktimis vykdo. Darbai neleidžia ramiai miegoti. Tiesiog kaip pavyzdys. Tai realiai šios dvi kompanijos pakeitė šiuolaikinio keliavimo būdą. Todėl viešbučiai, kurie bando eiti prieš sistemą ir atsisako naudotis šiom sistemom, sakykime, draugiškai praranda nemažai pelno. Čia tikrai veikia tas pasakymas: can't beat them, join them. Toks stiprus rinkos pasikeitimas tai ir perimas prie naujų tech procesų, beveik monopolija, na gal duopolija rezervacijų rinkoje, stipriai sudomino ir investuotojus. Per pastaruosius 10 metų šių kompanijų akcijos atrodė būtent taip. Na gerai, Airbnb net nėra prekiavimo biržoje taip ilgai ir IPO buvo visai nesenai, tačiau Bookingas užregistravo 234% padidėjimą. Ir jei imtume laikotarpį nuo pandemijos, Airbnb pasirodė net geriau negu Bookingas. Per tą patį laikotarpį S&P 500 buvo visiškai dėtas į pavėsį. Čia jeigu nežinot, kas yra S&P 500, tai atskiras video būtent apie jį. Praėjom panašumus, pasižiūrėkime, kur skirtumai. Pirmiausia, pastebėsime, kad Bookingas veikia daug labiau diversifikuotai. Tai aiškiai matyti iš jo pajamų. Kai matome grafikę, didžioji dalis pajamų gaunama iš prekybininko modelio, kurio pajamos auga apie 16% per metus. Antras pajamų šaltinis - pajamos iš agentūros modelio, kuris per metus auga apie 10%. Čia jau toks panašesnis į Airbnb. Trečiasis segmentas yra reklamos modelis, kuris sparčiai auga ir turi puikias pelno maržas. Dabar trumpai pažiūrėkime, kokie yra pirmieji du modeliai ir kaip jie veikia, nes tai užima didžiausią dalį. Kaip prekybininkas, Booking iš esmės nuomoja visą turtą ir pats jį valdo. Kitaip tariant, jis nueina pas savininką ir sako: ei, tu, kiek nori už turtą? Ten už viešbutį, už namą, už butą, už kambarį ir taip toliau, taip toliau. Kad apskritai galėčiau jį valdyti ir nuomoti. Savininkas gali prašyti bet kokios sumos, tarkim ten 100 000, ir jiems susitarus Booking tampa laikinu savininku. Akivaizdu, kad šis modelis turi pliusų ir minusų. Tai pliusas yra tai, kad rezervuojant dabar nėra jokių apribojimų. Booking gali tvarkytis kaip nori ir iš šio konkretaus turto uždirbti ten 500 000 ar netgi daugiau. Bet minusas yra tai, kad šis modelis reikalauja tikrai nemažai darbo ir yra gan rizikingas. Booking turi reaguoti kiekvieną iškylančią problemą, todėl reikia įdarbinti tikrai nemažą kiekį darbuotojų. Tai žinoma gali pakenkti pelno maržams. Pajamos iš šio konkretaus segmento gali nuolat augti, bet žinote, kas nepatiria visų rūpesčių susijusių būtent su nekilnojamo turto valdymu? Airbnb. Airbnb net nėra toje rinkoje. Mūsų du gladiatoriai rungtyniauja tik agentūrinėme modelyje. Čia viskas keičiasi. Kompanijos nesima jokio valdymo. Viskas, ką jos daro, yra realiai reklama ir pristatymas apsistojimo vietų savo platformose. Ir už šią paslaugą jos ima nemažą mokestį.
mokestį. Už kiekvieną užsakymą jis gali siekti ten 20, kartais netgi 40%. Mano nuomonė, tai yra geresnis modelis ir neša mažiau rizikos. Todėl šiom dviem kompanijom labai svarbu nuolat tobulinti technologijas savo platformose ir teikti tas geresnės paslaugas ir plėsti savo tinklą ir didinti network efektą. O kas tas tinklas ar iš vis network ir jo efektas? Paprastais žodžiais galime apibūdinti taip. Kuo daugiau žmonių naudojasi paslauga, tuo labiau ta paslauga tobulėja. Todėl vis daugiau žmonių renkasi šią paslaugą. Čia toks ratas. Taigi tuo labiau tobulėja ir ratas vėl sukasi ir sukasi ir sukasi. Pagalvokite apie tai su tokiu pavyzdžiu. Jei daug vartotojų užsuka į puslapį, bet neranda daug apgyvendinimo vietų, jie nusivilia ir daugiau tikėtinai negrįžta. O verslininkai, kurie norės reklamuoti savo nuomojamas vietas, net nesivargins kelti savo objektą į platformą, jei negali atnešti jokios naudos. Nes tiesiog nėra paklausos. Tai tiek pasiūla, tiek paklausa turi augti vienu metu. Ir kai abi šalis pajunta, kad įstojusios, taip sakant, į platformą, jos gaus vertę, tada pati platforma tampa neatsiejama rinkos dalimi. Ir čia kuo daugiau žmonių apsilanko, tuo geresnį review, tuo tikslesnį informaciją ir sukamės ir sukamės ir sukamės. Štai kodėl Booking ir Airbnb yra tokie, kokie yra šiandien. Tai palyginkime šių kompanijų vertės ir operacijų skaičius. Iš pradžių norėčiau pasakyti, kad abiejų kompanijų skaičiai mane maloniai nustebino. Kalbame apie dvi labai aukštos kokybės įmonės. Be to, šioje konkrečioje analizėje sutelksime dėmesį į du konkrečius tuos KPI rodiklius, čia Key Performance Indicators. Tai pažiūrėsim bendrą nakvynių skaičių ir bendrą užsakymų vertę. Arba tiksliau, kiek buvo pinigų išleista šiose platformose. Kad išvengtume painiavos, Booking yra mėlyna ir Airbnb yra oranžinė. Tai už visas viešnagės naktis matome, kad abu, jei neįtrauksime tų dviejų specialių metų, kai žmonės negalėjo keliauti dėl pandemijos, rodo pastovų augimą. Ir nepaisant to, kad Booking turi daugiau parduotų nakvynių, Airbnb jas didina beveik dvigubai greičiau. Tai 25% palyginti su Bookingo 13. Labai stiprus rezultatas. Dabar pereikime prie užsakymų skaičiaus. Matome gan panašų skaičių. Booking turi daug didesnę operacijų apimtį, iš esės lygiai dvigubai daugiau. Bet Airbnb yra ta, kuri įjungia aukštesnę pavarą ir stipriai augino skaičius. Tai beveik 3 kartus didesnės nei Bookingo augimo tempas. Airbnb šiuo atveju padėjo nauji siūlymai patirčių srityje. Šie produktai labai padidino gaunamą pelną. Ir tai aiškiai parodyta žemiau esančioje diagramoje. Nesvarbu, ar žiūrite į grynojo pelno maržas ar į tuos pačius laisvų pinigų srautus. Abu verslai yra neįtikėtinai pelningi. Ir toks pelningumas tikrai nėra dažnai sutinkamas. Prieš paskutinę metriką, kurią palyginsime šiandien, yra mano mėgstamas tas ROITS, tai Return on Invested Capital. Dažniausiai norime, kad šis rodiklis būtų aukštesnis nei 9%. Žvelgiant į ROITS, galime daryti išvadą, kad abiem kompanijoms sekasi investuoti kapitalą. Tai yra, kaip gerai įmonė valdo savo investuotojų pinigus. Iš esmės, mūsų pinigus jei turime šių akcijų. Čia Booking atrodo efektyvesnis - 33,7%. Tačiau abu verslai turi neįtikėtinai aukštą ROITS. 33 pas Bookingą ir 25% yra gerokai didesni skaičiai negu mūsų siekiamas 9% rodiklis. Ir paskutinis ir daugeliui gana svarbus elementas yra tai, kaip konkrečios įmonės gražina pelną savo akcininkams. Čia Booking kaip senesnė ir gerai įsitvirtinusi įmonė akivaizdžiai turi pranašumą. Ir kad geriau suprastume, ką turiu omenyje, paimkime bendrą jų akcijų skaičių. Airbnb siekdamas sparčiau aukti išleido didžiulį naujų akcijų skaičių į rinką. Taip, Airbnb gavo reikalingą finansavimą, bet netiesiogiai pakenkė ankstesniems akcininkams. Kitaip tariant, praskėdė akcijas ir sumažino egzistuojančių akcijų vertę. Kita vertus, Booking naudoja savo pajamas, kad palaipsniui supirktų savo akcijas, taip grąžindama vertę investuotojams. Tai reiškia, kad daugiau nei 5% sumažina bendrą savo akcijų skaičių. Ir ne tik tai. Nuo praėjusio ketvirčio jį taip pat pradėjo mokėti dividendus. Vėl, dividendų pajamingumas yra labai nedidelis, šiuo metu mažesnis negu 1%, tačiau viskas rodo sveiką ir augantį pajamingumą. Ok, puikūs skaičiai, ypač su tuo pačiu ROITS, o kaip atrodo šių kompanijų kapitalizacija? Arba market capas. Su tokiu skirtumu išleistų akcijų. Ir dar ta pati tikroji vertė arba fair value. Tai apskritai, dviejų įmonių eiga atrodo įspūdinga, bet esmė yra pirkti už priimtiną kainą. Norėdami tai padaryti, patikrinsime tą vadinamą fair value. Prieš prieinant prie tų skaičių, svarbu paminėti pačią kompanijų vertę, dabartinę bent jau tą market cap. Tai Bookingas siekia net 120 milijardus dolerių, kol Airbnb beveik 93 milijardus dolerių. Kitaip tariant, jie nėra taip toli vienas nuo kito, kaip galima tikėtis, nepaisant to, kad Airbnb yra daug naujesnė įmonė nei Bookingas. Norėdami jas palyginti, čia naudosime forward price to earnings ratio. Tai arba ateities pelno ir kainos santykį. Taip pat svarbu žiūrėti į ateities tą price to free cash flow, tai kainos ir laisvų pinigų srauto santykį. Tai šitie rodikliai gan svarbus tiems, kas nori įvertinti teisingai kompanijas. Čia vietoje mažesnis santykis yra geriau, tad pradėkim nuo pirmojo. Matome, kad Booking prekiaujama daug mažesnių forward PE, tiksliau su 21 prieš Airbnb 32. Taigi Booking atrodo pigesnis. Ta pati matome ir kitoje
kitoje metrikoje. Booking turi 18, Airbnb 21. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad Booking įvertinimas yra mažesnis lyginant su Airbnb. Tačiau normalu, kad šie rodikliai yra aukštesni įmonėse, kurios kaip tikimasi augs greičiau ir sparčiau. Ir šitoje argumente Airbnb atrodo ta, kuri auga su genėtinai didesnių greičių. Gerai, apskaičiuokime tą vadinamą discounted cash flow modelį, tą tikrąją vertę naudojant būtent discounted cash flow modelį. Pradėkime nuo bookingo, tai mūsų tas fair value su 10% saugumo marža yra $3,500. Šiandien jos akcijos kainuoja 3700. Visai arti mūsų tikrosios vertės. Pala, Emily. Kiek jį kainuoja? 3700? Viena akcija? Iš kur tokie pinigai? Taip, kaina tikrai yra didelė, tačiau sklando gandai, kad galimas akcijų splitas. Panašiai kaip padarė Chipotle, viena akcija į 50, tai pasižiūrės. Dabar pereikime prie Airbnb, mūsų discounted cash flow modelio. Kartu su marža suteikia mums tikrąją vertę ties $139. Iš truputį protingesnė akcijų kaina tiems mažiems investuotojams ir net šiandien akcijų kaina yra 147. Tai taip pat šiek tiek viršyje tikrąją mūsų vertę, bet daug lengviau prieinama. Gera analizė, mėlė, o tai ką tada geriau rinktis? Savaime suprantama, tiesiog negaliu jums kažko rekomenduoti, čia yra tiesiog mano nuomonė ir įžvalgos, bet ką manau tarp šitų dviejų kompanijų? Pirmiausia, abi kompanijos, kurias matėme šiandien, yra itin aukštos kokybės. Akivaizdu, kad kiekviena turi savo pliusų ir minusų. Jei norime investuoti į greitesnį potencialų augimą ir didesnį potencialų pelningumą, Airbnb yra geriausias pasirinkimas, bet ir su didesnė rizika. Kita vertus, jei mes sutelkėme dėmesį investuotojų atlyginimą ir į pagrįstą vertinimą, Booking yra geriausias pasirinkimas. Bet kokiu atveju, abu yra prieinami per tą patį Freedom24, kuris yra šio video partneris. O tiems, kurie nori žingsnis po žingsnio tiksliai pamatyti, kaip investuoti į šiuos du, procesas yra labai paprastas. Šokim į praktiką. Gerai, atsidarom Freedom24 sąskaitą. Jeigu jos dar neturit, tai nuorodą prašymę duoda papildomų bonusų. Ten 15 minučių procesą ir jūs jau galite investuoti į įvairiausius viso pasaulio pasirinkimus. Ir mes nukeliaujam pirmą pasipildę sąskaitą į prekybą ir galim tiesiog suvesti verslo pavadinimą. Booking. Matome Booking US ir to pačiu galime Airbnb US. Bet sandorį 144 jau ir 3776. Tai kainos keičiasi labai greit. Bet idėja labai paprasta. Mes bet kokius pasaulio verslus, standartiškai, jeigu jie yra publicly traded companies, tai iš tiesų galima nusipirkti juos, galime surasti per vertybinių popierių sąskaitas. Ir jeigu mes norim nusipirkti vieną ar kitą, tiesiog išsirenkam, pamatom kokią kainą, mes to verslo gabaliuką gauname savo ir turime jį kaip turtą. Tai jeigu kompanija uždirbinės vis daugiau turto ateityje, mes gausime grąžą atgal arba kapitalo pavidalo arba dividendų grąža. Nukeliaujam į Booking US, pats Freedomas vertina, kad tai yra nuvertinta šiuo metu kompanija. Nukeliaukim į Airbnb ir jį kažkur apie 5% nuvertinimas. Tai čia vėl galite pasiskaitinėti daugiau apie analitiką, apie ataskaitas, apie visus skaičius ir rodiklius, į ką galbūt reikėtų atsižvelgti, jeigu domina ta dalis. Ir panašiai, nukeliaujus į ką pirkti, Freedomas pats siūlo milijonus pasirinkimų, į ką galite panagrinėti. Labai toks paprastas įrankis, į ką galima pasižvalgyti ir kaip analitikai reaguoja ir nagrinėja tam tikrus verslus. Tai paskatinsiu užsiregistruoti per nuorodą aprašyme, o šiandien tiek. Ačiū už dėmesį ir tuo pačiu, kokia platforma naudojatės patys važiuodami atostogų? O gal iš vis dar vis naudojate tiesiog telefono skambutį ir skambinate į viešbučius aiškinantis ar pasiūlys geresnius pasirinkimus? Parašykite komentaruose, nuoširdžiai įdomu. Nuo tiems, kurie nori pamatyti greitesnius rezultatus iš savo investicijų, bet tuo pačiu nenori didelės rizikos ir investuoti labai didelių sumų. Čia paliksiu praktinį video, kaip galima gauti grąžą iš savo investicijų per 24 valandas. Tai spaudžiam, žiūrim, nepamirškit like ir subscribe ir iki rytojaus.